Šiandieną čia, prieš paskutinio Lietuvos krepšinio reguliariojo sezono turas ir susitinka. Aikštės šeimininkai Klaipėdos Neptūnas bei Alytaus Dzūkija. Aišku, kai bus, pamatysime, Navickas iš toli atakuoja netaikliai. Kaširovas ima kamuolį po varžovų krepšių. Varžovų aikštės pusė, Julius Kazakauskas prieš Arną Butkevičių, galima žaisti. Paulius Markeliūnas iš toli, dar vienas taiklus. Arnas Butkevičius grąžina kamuolį į žaidimą, Butkevičius pats veržiasi. Iki galo Arnas Butkevičius ir pelno du taškus. Paulius Danisevičius nesiryšta. Greitinti atakos. Čia Osvaldas Mačernis. Julius Kazakauskas ieško ten Osvaldo Mačernio. Mačernis dabar atakuoja iš vidutinio nuotolio ir pataiko Osvaldas Mačernis. Krisas Loftonas, aišku, puolime yra vienas tų žmonių, kuris tą gali inicijuoti dabar. Krisas Loftonas žaidžia. Nuo Jameso Gavino kamuolys. Kirto vidurio liniją, Neptūnas lieka su kamuoliu, Arvydas Šikšnis. Dabar Kazakauskas su kamuoliu. Karolis Guščikas meta iš vidutinio nuotolio per Vytauto Šarakausko rankas. Laurynas Bieliauskas dabar meta iš toli, Bieliauskas pataiko, Laurynas Bieliauskas ir rezultatas lygus. Danielis Juvingas, jis jau varžovo aikštės pusėje, meta Danielis Juvingas, labai sudėtingas metimas ir kokį metimą pataiko Danielis Juvingas. Aiti Švyturio arena ir, aišku, atsigavo. Švyturio arena po tos puikios Klaipėdos Neptūno serijos. Galima žaisti dvigubinę gynybą. Čia Martynas Mažeika, čia ir pirmieji. Iš tikrųjų, matyti tai, prisiminkime sezono pradžią, arba netgi praėjusį sezoną, kaip Džerajus Ventas žaisdavo. Danielis Juvingas atakuoti nesiryšta, čia tempia laiką. Aiškiai, amerikietis, pražangos nėra, Bieliauskas. Kabina kamuolį Arnui Butkevičiui ir čia įspūdingas. 69-60 ir Klaipėdos Neptūnas švenčia dar vieną pergalę Lietuvos krepšinio lygoje.